Sveiki visi, su jumis aš Marijus. Kas čia dabar daros? Jūs probably galvojat, kodėl aš ryža. But the thing is, kad nauji metai, ta pati whore, bet nesvarbu. Medinė. Ko ta medinė taip keistai žiūri? Čia kas medinė koja ar kas, kaip suprasti medinė? Kažkokia iš Turkijos. Gerai, whatever. Mes ją pačią pirmą nupjausim. Bet basically, aš nusprendžiau turninti ryžą Roblox'e. Čia yra labai fun, spontaniškas decision. Na, mano koja yra susiūta ir sulaužyta! Kodėl jums taip keistai eina? Mergaitė teikino papus į priekį, too seriously. Nu, oh my god, nulipk nuo manęs kažkoksai asilas, grinai, iš kur tas pasitikėjimas pagaliau? Nu, oh my god, priekabiautojas. Aš paduosiu į teismą, grinai, lipk nuo manęs. Ir aš esu anšuldė iš grinai, ir kodėl man jis siunčia čiūrių kvesą, gal jis kažką gero turi. Wait, gal jis norėjo man kažką nemokamai duoti, aš grinai deklaininu. Nu blamba. Bet anyways, aš taip myliu šitą outfitą, kai aš grinai pats kuriau. Matosi. Anyways, ir jeigu jūs dabar atspėsit, iš kur aš paėmiau inspo, tai aš jums grinai duosiu visiškai nieko, bet like, slay, pabandykit atspėt. Čia yra grinai bėgam nuo teisybės jūratė. Tik aš biškį padariau, kad... Bėgam nuo teisybės. Tu pati bėgi nuo teisybės, durne tu. Tu pati dūra. Ta pinda, ta turkė mane gaudo. Jis eina pro kitą pusę, kokia švietra, wait. Jo, jis eina pro kitą pusę, man reikia pasimti ginklą. Elite Kionin Virhandeln. Jis nori traidinti su manim. Jis iš Vokietijos. Ta Candy Kane mane gaudo, sutrauka. Nu kas čia šautuvą turi, tas grinai kalakudvi. Mane gaudo, jis nieko, jie tyminas. Iš kur tas pasitikėjimas? Nu ta glūšpėtrė mane gaudo ganai. I got my red dress on tonight. Į mane mėtė pilį, ta šliuha, aš taip juos nekinčiu. Grinai su šituo kažkokiu kalakutu tyminas, I'm the best girl, grinai kokia tu best, grinai pasižiūrėk į veidrodį kalakutę tu. Ten godi save pointina gan, kad nusišautų, nes aš taip juos nekinčiu, grinai nusišauk. Oh my god, gal duos kažką nemokamai. Nu tai duos ar ne, hello. Taip kažką duos, oh my god. Oh my god, kiek man daug duos. Ui, nuosios užsikimšo, kas čia dabar daros. Wait, šituos duos, šitas. Wait. Oh my god, man... Nu net nedavė to, grinai, koks ubagas. Iš kur tas skupumas, grinai? Ir kodėl mane atgrūdo į vokiečių serverį? Nu tas ubagas dar lenda prie manęs. Nu reišku, šita kažkokia loserė laimėjo, grinai, šliuha. Anyway, guys, mane grinai truputėlį užpuolė heiteriai. Visų pirma, tai grinai, aš buvau įkėlęs TikToką. Ir TikTokas kažkodėl nusprendė, kad mano įkeltas TikTokas yra labai entertaining. Ir nusprendė, grinai, parodyti jį net kelioms dešimtims tūkstančių... Net keliasdešimt tūkstančių žmonių. Kas aš nesigaudu, grinai, net nemoku pasakyt. Bet basically, karočia taip įvyko, kad mano tas Roblox'o TikTok'as gauno pusiau viral. Ir obviously, visokie paviduoliai, grinai, kažkokie marozai užsipuolė mane. Taip užsipuolė mane, grinai. Anksčiau dar tokie hit komentarai funny būdavo, galėdavau kažką atrašyt. O dabar tokie neįdomas, grinai, kažkokie vaikai rašo, like I'm sorry. Net YouTube short'uose būna geresnių hit komentarų. Grinai, tokie neįdomus. Grinai, aš tokį pablokuojam padariau. Oh my god, nu man nosis užsikimšo per juos. Mažiau kokaino reikia vartoti. Ta laginė. Nu, oh my god, jin teleportuojas. Nu, ta kvaiša, grinai, padėkit man, mane gaudo. Ta stora nepralys po čia, bėgam. Nu, ta turkė, grinai, nušauk tą laginę kažkokią. Maldauju, kas iš vis... Aš taip nekenčiu rytų Europos serverą, nes čia grinai niekas neįperka normalaus įteko. Nu, gišau, kodėl jums turi ginklą ir net nešauna? Ja nupjovė ZKM. Nu, aišku, ta jamstone eina, kuri nereikia tave nupjaus vištatų. Leisk man ginklą pasim, nu kur tu eini, oh my god, aš taip juos nekenčiu. Kažkokia preppy. Tai palagino, jin apsuko, grinai, gelbėkit, bėgam. Aš spam čempinu paėmiau ginklą. Kur ta kvieša? Kur tu esi šliūrė?
Nu mane ZKM atjungia kažkokia laginė putpelė, nusipirk normalų inteką, negali 2 eurų intekui skirt. Kažkokia tik takia, granai, aš taip myliu šitą celiulito reprezentaciją Roblox'e, kokia kvieša, aš negaliu, granai, debilę, nusipirk normalų inteką, ubagė. Kokia debilė, aš taip nekančiu, žinai, tuoj pakeisiu serverą arba prisijungsiu kokius UK serverus, kur ten granai net 5-mečiai vaikai sugeba normaliai angliškai rašyti. Aš taip nekančiu rytų Europos serverų, aš granai vieną kartą prisijungiau į UK serverus ir ten taip fambu, nes granai net ir 5-mečiai vaikai supranta anglų, o čia granai paaugliai nesugeba fucking angliškai kalbėti like sorry not sorry. Negali net granai daugiau nei 2 eurų skirti internetui, nu tai apie ką mes kalbam. O kuo mes čia bėgam, ta duri neturi gan granai mirsim. Atjungi iš karto tą pindą. Granai iš kur tas pasitikėjimas pas ją. Ta beiko nemurderė. Ar kas? Paėmiau šautuvą, bet nežinau kas murderis. Nu blemba, panos. Aš neprisimenu, kad aš buvau toks confused. Nu kam aš granai paėmiau ginklą, jeigu aš nežinau kas murderis. Jeigu tai ryša, tai granai. Vau, ir aš laimėjau, nes granai atsijungė. Anyways, also, jo kubas nusprendė pavaryti ant mano kalėdinės suknelės ir net komentarą parašė, kurį aš parodysiu, kai nudvėsiu. Bet visakly, aš granai nežinau, kodėl mane dabar visi hateriai tiesiog puola, like, už ką? Iš kur tas pasitikėjimas pas juos. Nu ir vau, aš esu unšuldiš. Nu gali greičiau tą tik takį išmesti iš serverio, granai, aš nežinau kaip kas lagina. Iš kur ta pinta turi harvesterį, kodėl aš tik kai užsidedu harvesterį, visi tada turi harvesterį, nu granai, oh my god, please jumpstone, aš granai nesitreidinu su celiulitiniam kojom, varykiše. Petį kažkokia, kojas normalias užsidėk. Granai, kodėl mane ta celiulito reprezentacija Roblox'e dar seka? Nugi netrukdyk. Nu nustok mane jūdint, granai, jin specialiai mane nori sušykt. Ir aš esu runner, granai, nekančiu šito game modo. Ir obviously dabar dingo visos tos vokietės ir kažkokios lagi rusės atėjo. Nu ta, granai, aš taip nekančiu, koks please jumpstone ir mane seka. Atė, granai, dink nuo manęs atsto, kokia šlikštynė, aš negaliu, kodėl mane seka. Ne, nu granai, kodėl mane visur puola heiteriai, aš nebegaliu. Ta lagi kaušė dar peilį gavo, mes mirsim tiesiog. Ta basija kažkokia. Kokia švietra. Nu kokia pinda, aš negaliu nu atstok. Nu, ta laginė, eik tu namus. Bėgam. Oh, Sandra myli arklius. Čia ta lagininė. Nu blemba. Sandra, granai, mes draugės. Sandra, kodėl ta Sandra persekioja? Ta švietra, granai, paliktų mane ramybėj. Taip nekenčiu jos celiulytę, ta granai atstok. Oh, ta laginė švietra. Oh, nu aišku, ta laginė ZKM kažkokia celiulytė apsikapok debilė. Wait, mane išgelbės, mane išgelbės. Yes, Grace Queen. Excuse me, iš kur tas pasitikėjimas? Bet anyways, aš dabar pasidalinsiu, ką Jokubas pakomentavo po mano suknele. Jokia save gerbinti moteris nesidėtų tokios suknelės. Tik pakelių uždarbiautojos nešioja rūbus, kurie vos laikosi ant plonyčių šleikučių. Nesuprantu, kaip toks žymus, gamintojas sau leidžia tai kelti. Ir obviously, aš nežiūrėjau į šitą pro pirštus, todėl nusprendžiau tą patį padaryti su Jokūbo mėgstiniu. A sheriff, wait. Ką aš pakomentavau po Jokūbo mėgstiniu, paskui pasižiūrėsime, kai aš atjungsiu ir išversiu iš lumpių kažkokią švietrą, kurią va ir išversiu, jeigu ne tą lagininę. O priviet, paka brangutė. Dink iš čia tik kuo greičiau, nes tavęs niekas nepageidauja. Wait, Lenny is not murder. Nu tai granai apsispręsk, Sandra. Ta sandrūtė mane granai bando sušykt. Čiau, Lenny. Anyways, granai, einam skaityti, ką aš parašiau po Jokūbo mėgstiniu. Visų pirma, Rasputytė parašė nepirkit, išperė visą kūną po nešiojimo. Paskui aš rašiau, mėgstinis atvyko, tragiškas. Mano pusė komentaro štagino, kas yra žiauriai setojo, aš rau rašyti kitą komentarą, kuris yra suplyšo, kai darau Jumping Jacks. Granai, aš turėjau rašyti, kad mėgstinis suplyšo, kurio net nepirkau. Sandrūtė, parydi čia. Oh my god, Freezerį laimėjo. Tai žodžiu, jo draugė parašė. Labai laisvai dėvėsi, net ant XXL kūno, tai čia pliusas. Šiaip šiltas mėgstukas tai tinka ir jaukiems ačiū. Mėgstinis labai tamprus, tai manau dėvėsiu jį daug metų.
labai tampus, kai granai suplyšo. Granai suplyšo. Granai fėja kažkokia XXL ho. Sako, kad labai tiko jai tas mėgtinis, kai granai Jokūbas papirko ją, kad parašytų tą komentarą. The Spider, granai murderis. Ištaškė. Oh my god. Slay, granai taip įtinau, taip įtinau. Granai mega ryžikai išgelbėjo dieną. Ksenika galvoja, kad aš esu arabė. Ksenika galvoja, kad aš esu arabė. Aš taip šitam serverį nekenčiu visų žmonių, nes tiesiog kažkokie granai net neįsivaizduoju iš kur. Nu, oh my god, tas voras grai specialiai mane nukilino koks targeteris. Žinojo, kad antrą kartą atjungsiu, tai specialiai mane patį pirmą nukilino. Okay, tai Akvilė parašė. Nerekomenduoju. Labai cheap material. Po pirmo nešiojimo išlindo siūlai, pradėjo veltis pukai. Nuomikti. Nuo mėgstinio dažosi rankos. Pas mėgstinis širkšus ir po nešiomijo pasirodo berimo žėmės. Ir obviously man neužteko vieno komentaro, tai aš parašiau, skylę kaklui turėjau išsipjauti pati. Nes grinai šitas mėgstinis neturi skylės kaklui, tai like hello Jokūbai. Ir paskui Linelis parašė, labai blogas mėgstinis, verkiu, verkiu. Po pirmo nešiojimo teko išmesti, nes teko du... Su Martynu. Aš draugavau 2 mėnesius. Nes neteko daug ziziulų ir mėgstinis pasidarė skylėtas. Mama sakė, kad net grindų skudurams jis netinka. Tai va, Jokūbas biškai užsirovė ten, kur nereikia ir gavo tai, ką nusipelnė. Kaip aš nenoriu sugrįžti atgal į mokyklą. Bet anyways, aš žinai esu murderis ir aš esu pasiruošęs atjungti visus, nes grinai, aš nežinau, kiek aš pykčio esu sukaupęs ir tas voras kaip tik ateina čia, tai labai nakt. Atjungau savo nekenčiamiausius žmonės. Nu tahet. O kad aš pro sieną prašaudysiu. Nu kaip aš nepataikau į tą juodą. Jis bando mane, kad tipo aš įkryšiau į tą. Bye bitch. Ne, nu ta kaušė, nekenčiu granai. Oh my god, taip gerai pabėgo jin. Tas išsigelbėjimas. Pasėti, aš nežinau, už kur tokie įgūčiai net. Parini čia, tu vėpla. Nu, oh my god. Iš kur pasėtas pasitikėjimas? Aš taip nekenčiu šitos kekšės, granai išsitrauk baslį iš subinės, gal kelius sulenksi. Ko dar ta feti granai čia stumdos? Granai net nepataikė tas subingalvę kažkokie granai su fake headless neįperka kažkokią bomžę. Jie tyminas. Tu gali bandyti viską brangioji. Tau nepavyks, paprasčiausiai nepavyks, nes aš esu 100 kartų geresnė. Aš esu gražiausia, aš esu nuostabiausia ir gražesnių už mane nėra. Tai tu tiesiog pasižiūri į veidrodį ir pasakai, aš esu gražiausia, aš esu geriausia ir už mane gražesnių nėra. Oh my god, mano šautuvą nudėjo 3 slotą ir aš nebepataikau. Čiau, grinai dar tas mėlynas bandė užstot, grinai vos nenušoviau to asilo zombianus. Anyway, ačiū, kad žiūrėjote šitą video, su jumis buvo aš, Marijus. Linkiu gražių naujųjų metų ir iki.